Sauliau, reklama turi patikti jūsų direktoriui, draugui ar mamai? Marketingistas ir jisai turi arogancijos įsivaizduoti, kad jisai žymiai geriau už klientą žino, ko klientui reikia, net jeigu taip ir yra. Net jeigu taip yra. Bet jeigu jo komunikacijoje tai matosi, tai klientas jam kals atgal. Netgi būdamas geros nuotaikos, net jeigu vakar Žalgiris laimėjo, kas yra geriausias pardavėjas? Rinkodaristas visų pirma yra labai geras pardavėjas. Nes jis visų pirma turi parduoti savo idėją 2 kartus. Pirmą kartą vadovui ir visai komandai, kas kartais yra dar sudėtingiau, o tik antrą kartą jau galutiniam klientui. Klientai yra patys geriausi pardavėjai. Nes jeigu klientas kepi, jis tave parduos. Jis tave parduos mamai, tetai, uošvieniai, nežinau, belekam. Pats geriausias pardavėjas Eva yra klientas. Bet labai dažnai, dėl ko reklama neturi patikti direktoriui, tai yra tas, kad direktorius arba vadovas, jis iš tikrųjų nėra savo produkto pagrindinis klientas ir auditorija ir pirkėjas. Nereikia tikėtis, kad ana pusė su džiaugsmu sakys, wow, kaip tu čia kitaip pašnekėjai, kaip tu čia, kokie fantastiški argumentai, kai jų nėra. Skonis yra grožis, o skaičiai yra rezultatas. Bet kur rinkoje vadinasi MVP, reiškia tas minimum viable product, kada tu išeini į rinką su neužbaigtų produktų ir duodi rinkai jį testuoti, suprasti apie tai, ko reikia tam produktui. Tam, kad tu kaip galima greičiau suprastum, kurioje vietoje yra problema ir kaip ją pataisyti. Prašau, iškirpti, jeigu... Va čia ta dalis, kur reikia iškirpti, nes buvo tasai filmas I'm not your guru, su Tony Robbins. Reklama neturi patikti jūsų direktoriui, draugui ar mamai. Aš Eglė Pilipaitė, rinkodaros inžinieriaus įmonės vadovė ir įkūrėja, šiandien kalbėsiu su vadovų konsultantu Sauliumi Jovaiša. Sveiki, Sauliau. Labas. Šiandien norėčiau paliesti tokią gan jautrią temą, tai yra marketingisto ir vadovo komunikacija, dialogas. Koks jisai turėtų būti, kad jų komunikacija būtų sklandi ir efektyvi. Tai mano vienas iš tokių pirmų dalykų, ką norėčiau pradėti kalbant, tai mano manymu rinkodaristas visų pirma yra labai geras pardavėjas. Nes jis visų pirma turi parduoti savo idėją 2 kartus. Pirmą kartą vadovui ir visai komandai, kas kartais yra dar sudėtingiau, o tik antrą kartą jau galutiniam klientui. Ar sutinkate, Sauliaus, tą mintim? Taip, jis turi būti labai geras pardavėjas, tik aš manau, kad man atrodo, kad mes pardavėjų šiek tiek skirtingai įsivaizduojame gerą pardavėją. Kažkada anksčiau gerais pardavėjais buvo laikomi žmonės, kurie moka įkalbėti klientą, kad jo idėja, produktas, paslauga yra pati geriausia. Įtikinti vertę. Įtikinti vertę galbūt panašiai. Aš manau, kad dabar pats geriausias pardavėjas yra tas, kuris moka klausyti. Išgirsti, ko iš tiesų nori klientas. Ir net jeigu klientas nori nesąmonę. Bet jeigu mes kalbame apie tai, kaip turi kalbėtis tarpusavėje, susikalbėti tarpusavėje marketingistas su vadovu, tai nesvarbu, tai žmonės visų pirma yra. Ir jeigu vadovas jausis neišgirstas, tai jūsų pasiūlyti produktai jam nepatiks. Bet esmė ta, kad dažniausiai, kai vyksta dialogas, tai jau būna paruošta idėja, visa kampanija, išgryninta, kokios vertės ir kodėl turėtų būtent šitą kampaniją veikti ar neveikti. Bet dažnai būna, kad sako, man negražu. Man negražu, man nepatinka. Tai, o kaip toliau komunikuoti? Vėl, kiek tas negražu, kiek tų ribų įsileisti? Iki kada čia sustoti? Aš nežinau, kada sustoti, aš žinau vieną dalyką. Ta prasme, kad aš galbūt pabūsiu, kadangi aš nesu marketingo specialistas jokiais būdais ir neapsimetinėsiu ir nežinau, kaip reikia teisingai marketingistui parduoti savo idėją savo klientui, galutiniam klientui ir panašiai. Aš greičiau galiu atstovauti vadovus ir galvoti apie tai, kaip jie galvoja ir kas vyksta galbūt ir vieno ir kito žmogaus galvoje. Nes jie visų pirma yra žmonės. Ir kai vadovas sako negražu, jis tiesiog nežino, ką daugiau pasakyti. O ką jam pasakyti? Jis neturi argumentą. Aš neturi. Ir kaip iš kur jis gali jo turėti? Jis tiesiog jaučia, kad tai yra ne tai. Bet kai sako negražu, aš prisimenu tokią vieną situaciją, kai vyko tiesiog, pas klientą atvykome ir pristatinėjame, rodom ir sako klientas, man negražu. Ir mano kolega labai mane prajuokino, sako, Eglė, ir klientui taip pat, patikėk, man irgi labai negražu, bet tai parduoda. Tai iš principo tas gražu, negražu, tai yra tik tai subjektyvus vertinimas, kai neturi ką pasakyti. Ne, tai yra tai, kad tai vienas dalykas, kad atstok nuo manęs, dėl to, kad aš tavim nepasitikiu. Ką tu padarai, kad aš tavim pasitikėčiau? Iš kur aš žinau, kad tu profas?
Jeigu aš žinau, jeigu turi track recordą, jeigu pas tavai yra už nugaros, nežinau, ten 10 sėkmingų kampanijų, greičiausiai aš labiau tavai įsiklausysiu. Bet jeigu tu esi ten, nežinau, mano marketingų skyriaus vadovas, kurį priėmiau prieš 3 savaitės, tai aš dar nieko nematau. Tai kaip aš galiu tavim pasitikėti? Ką aš galiu pasakyti? Kaip aš staiga, reiškia, ta ekspertinė nuomonė, su kuria ateina marketingistas, jinai pagrįsta yra sėkmės istorijom. Jeigu sėkmės istorijų yra, fainai. Jeigu jų nėra, nėra. Plius, dar vienas labai paprastas dalykas. Jeigu ateina su sėkmės istorija netgi marketingistas ir jisai turi arogancijos įsivaizduoti, kad jisai žymiai geriau už klientą žino, ko klientui reikia, net jeigu taip ir yra. Net jeigu taip yra. Bet jeigu jo komunikacijoje tai matosi, tai klientas jam kals atgal. Ir kalimo būdai bus skirtingi. Vieni bus per brangu, nematau vertės, netikiu, negražu, čia ne ta spalva, arba kaip sakydavo senais laikais, kada man tekdavo dirbti dar radijuje, kaip sakydavo tais laikais klientai, aš tuo metu ofise nebūsiu. Nu, kitaip sakant, kada transliuojam reklamą, va tada ir tada gerai, o tada net netransliuoju, nes aš tuo metu ofise nebūsiu. Tai tarsi kal atgal, nes visur yra žmogiškas santykis visų pirma. Bet gaunasi tada tokia situacija, kad kas tada daugiau turi įtakos, ar vidinis žmogus marketingo, kur yra agentūra. Agentūra šitoj vietoj gaunasi, kad jinai yra drąsesnė, bet jinai neturi įtakos svertų pakankamai. O marketingo žmogus tada jisai turi pakankamai įtakos svertų, bet jis dažnai neturi viduje pakankamai drąsos pasakyti, nes jisai žino, kad vėl gaus jausės, taip sakant, kad jo gali būti nepriimta. Galim. Bet mes tada atsiduriam kitoje situacijoje, kad kai neįvyksta ta komunikacija, kai yra vadovas, tarkim, negražu ir ten, arba ten vyksta nuolatos vis atmetimo reakcija, tai kita pusė jau bando tik įtikti, kad pabaigti darbą. Ir tada niekas nebeatsakingas už rezultatą. Gaunasi tada tik tais vadovo atsakomybė lieka. Ne, tai yra nekompetencija iš abiejų pusių. Čia yra nekompetencija iš abiejų pusių vienareikšmiai ir tai yra kalba, būtent vyksta ambicijų karas, vyksta emocijų karas ir panašiai konfliktas, o ne dalykas apie tai, kaip pasiekti rezultatą. Žiūrėkit, tarsi aš atstovausiu šiuo atveju visiškai vadovų. Nu, tarsi žiauriai sunku padaryti sprendimą apie marketinginę kampaniją, kai iš principo vienas dalykas pats nesi profas, antras dalykas baisu pripažinti, kad nesi profas, trečias dalykas nematai skaičių. Ta prasme, ir marketingistai, kaip yra dabar, aš jau seniai dirbau su marketingistais tiesiogiai, dėl to aš to negaliu pasakyti, bet iš esmės anksčiau, bent jau tais laikais, kai man tekdavo daryti sprendimus susijusius su kažkokiu marketinginėm išlaidom ir panašiai, tai marketingistai bijo skaičių. Jie sako, ko tu iš manęs nori, taigi paeis. Taigi žinau. Taigi žinau, viskas tvarkoja ir gali būti, kad tu žinai, ir gali būti, kad tu žinai viską teisingai, bet aš dar neturiu su tavim ryšio, aš dar su tavim nepasitikiu. Tu ateini kaip agentūra, fainai, tu turi daugiau įtikinimo galios, bet aš dar nematau vertės. Žinai, aš labai dažnai tai būna ir aš manau, kad čia tiesiog kalbant apie apskritai pardavimus arba apie idėjos pardavimus, nesvarbu, ar tai yra produktų pardavinėjai ar kažką, ar, pavyzdžiui, nori viduje parduoti vadovo idėją, kad reikia, nežinau, naujo ofiso arba ten pakeisti kultūrą arba dar strategijos, naujo produkto. Visur kalba eina apie tą patį. Ateina žmogus pas vadovą, pats nėra įsitikinę 100% to, kad tai yra gerai, nes dar savo nepardavė savo šitos idėjos iki galo, nemato realios naudos ir vertės. Ir tada, kas įdomu, ką daro žmogus, kai jisai nemato realios naudos ir vertės, jisai daug kalba. Jisai daug kalba ir nori, kad susitikimas kuo greičiau baigtųsi. Tai yra, aš dar tą būtinai turiu pasakyti, va dar tą argumentą pasakysiu ir va tą pasakysiu ir viskas baigsis. Tuo metu sėdi vadovas, žiūri tą marketingistą ar pardavėją ir ką galvo. Tas, ką aš čia veikiu? Kas iš tau? Televizorius? Ta prasme, ar tu girdi, ko man reikia? Man reikia skaičių, man reikia, kad mano klientai būtų happy. Ta prasme, ką tu čia man varai? Ir mes turim tą situaciją, kad kada pardavėjas bijo pirkėjo, kada pardavėjas pats netiki idėją iki galo, 100% ir iš tikrųjų neturi pagrįsto argumento dėl rezultato būsimo, tai visiškai tikėtina, kad jo pardavimas bus vienpusis kalbėjimas kaip iš teliko arba iš radijos, bet tada atitinkamai nereikia tikėtis, kad ana pusė su džiaugsmu sakys, wow, kaip tu čia kitaip pašnekėjai, kaip tu čia, kokie fantastiški argumentai, kai jų nėra. Žinai, nes jis nepažįsta nei auditorijos, nei klientų. Ir jis nesijaučia gerbiamas. Tas vadovas nesijaučia, čia yra jo pinigai, čia yra jo sprendimai ir jisai nesijaučia išgirstas. Ir jisai tikrai
visais įmanomais būdais, visiškai nesąmoningai, su visais ten, reiškia, kaip čia, netgi būdamas geros nuotaikos, net jeigu vakar Žalgiris laimėjo, jisai vis tiek šitą kals atgal. Ir va tai yra labai paprasti dalykai. Teko dirbti su ten visokiais skirtingais dalykais, bet reiškia, vienas iš tokių buvo įdomi patirtis, kada dirbom su žmonėm, kurie parduoda labai brangius dalykus tiesiai į verslų savininkam. Ir mes būtent dirbome ties to, kad reikia išmokti klausyti, išgirsti tų žmonės. Ir po to, patent tų treningų, reiškia, nuėjo tie pardavėjai pas savo tos klientus ir grįžo iš tų susitikimų ir sakė, tokių sunkių susitikimų mes gyvenime neturėjom. Tai buvo taip sunku sėdėti ir tylėti, sėdėti ir norėti išgirsti, kad tas žmogus sako. Tai buvo nerealiai sudėtinga. Žymiai paprasčiau yra atvaryti, atkalt savo, išvaryti už sienos ir sakyti, tas nieko nesupranta. Tai yra žymiai paprasčiau. Aš labai suprantu, ką jūs sakote ir tavo situacija, kai būtent bando tas žmogus tau parduoti, kuris nieko nežino, tai pilnai sutinku šitoje vietoje, kad tai yra nepagarba, nekompetencijos iš abiejų pusių, bet vis tiek kitame sėdime kiekvieną dieną, tai vis tiek visko prisižiūrim. Ir jokiais būdais aš nenoriu kaltinti vadovą ir sakyti, kad jūs nieko nežinote apie savo verslus, nesuprantate produkto ar nesuprantate savo kliento, bet labai dažnai, dėl ko reklama neturi patikti direktoriui, tai yra tas, kad direktorius arba vadovas, jis iš tikrųjų nėra savo produkto pagrindinis klientas ir auditorija ir pirkėjas. Bet jis taip myli savo gaminį ir produktą ir paslaugą, kad jisai šventai galvoja, kad jisai jį pirktų, nors jis nei moteris, nei neščia, nei ten dar kažkas. Taip, žinom, taip. Ir to pasiekoje tas atsitinka, kad jis taip juo tiki, kad produkto vertybės, ypač jeigu tai yra skirta B2C segmentui, ne B2B, B2B tai jisai labai puikiai nardo, kai žuvis vandenyje, nes jis kasdieną daro arba jo komanda pardavimą. Bet B2C segmente jisai ten nenardo, jisai mato tik skaičiukus, kiek ten parduoda jo ten parduotuvė, tiek visi segmentai, tarkime, ar parduotuvė, ar e-shopas. Bet jisai tada nepažįsta pakankamai klientų ir mums sako, tarkime, mūsų auditorija yra didmiestis. Galbūt net pasižiūrė analitiką, žiūri ne didmiestis, kaimas, regionas. Ir va tada ir yra ta problema, kai iš tikrųjų nepažįsta, tai mes ir norime iš pradžių parodyti, kas yra jo klientas iš tikrųjų, pagal klientą sukurti vertes. Ir kai tu parodai, kad reklama turėtų būti pagal kliento vertybės, ko jisai iš tikrųjų nori iš tavo paslaugos ir produkto, tada ir yra sėkminga, bet kartais atsimušame į tai, kai yra tik tais truputėlį daugiau tos impulsyvumo, naujoviškumo kažkokio, tą tokį ne, mes norim viską labai steriliai, gražiai, korporatyv. Tai va tada iškyla tas toksai nesusikalbėjimas ir va vis tiek būna, kad ir turi argumentus, būna, kad paleidi dėl to, kad nenori ginčo, nes būna arba esi kaip nekompetentingas pardavėjas, nekompetentingoj pusiai. Tai va šitą dilemą mes va nuolatos sprendžiame ir tarkime, jeigu jau prieinama prie argumentų ir vis tiek siūloma daryti taip, kaip darė seniau, tai kas vis tiek šitą vietą kaltas? Niekas. Žiūrėkit, niekas nekaltas. Atsakingas tas, kas čia užsako muziką. Tik tai klausimas, kokius muzikantus pasirinka. Už tai jis irgi atsakingas. Žiūrėkit, vadovas turi teisę turėti savo neteisingą nuomonę. Būtent. Turi tokią teisę, okay? Aš turiu teisę būti neteisus. Visiškai, jisai turi teisę būti neteisus. Ir net ir jūs su savo auditorijos matymu ir savo kompetencija irgi turi teisę būti neteisus. Ir galbūt ir esame kartais neteisus. Taip gali būti. Ir dabar tada, jeigu mes išeiname iš tos pozicijos, žiūrėk, jisai turi teisę būti neteisus, aš turiu teisę klysti lygiai taip pat. Bet mes čia susirinkome, kad šitas produktas paeitų. Dėl to nesvarbu, kas iš mūsų teisus. Svarbu yra, ką mes turėsim kartu padaryti tam, kad produktas paeitų. Tam, kad mūsų klientas... Ką tai reiškia? Tai reiškia, teks įeiti į tam tikrą diskomfortinį santykį su tuo žmogum, kuris kategoriškai sako ne, ir reikės jam padėti suprasti situaciją, pamatyti ją plačiau. Bet čia ir prasideda komunikaciniai įgūdžiai. Čia prasideda gebėjimas dirbti sudėtingose situacijose su žmonėm. Tai yra turbūt esmė, kad žmonės, kurie ateina su produktu, savo fantastišką idėją, su labai geru išmanimu kliento ir jo poreikių, gilių išmanimų, poreikių, tai yra tik jų išmanimas. Apie tą išmanimą ta kita pusė dar nieko nežino. Ir klausimas yra, kaip komunikuojant galima padėti tam žmogui suprasti,
kad čia atėjo ne pinigų melžėjas, o atėjo žmogus, kuris tau atėjo čia, susitiko su tavim, tam, kad tu daugiau uždirbtum, tam, kad tavo klientas gautų problemų sprendimą, dėl kurios egzistuoja tavo organizacija. Ir va čia klausimas, kaip tą visą reikalą. Ir aš tikiu, kad yra tokių, ir tikrai sumatęs tokių atvejų, kada, ir tegu, atsiprašant, apsišika, norėsit iškirpsit, norėsit ne. Tavasme, durnius, nieko nesupranta, bet padarysim, babkės pasimsim, nes ofisą reikia išlaikyti. Ir tada, iš esmės, toksai sprendimas, aš suprantu, kad jis yra visiškai normalus, visiškai įmanomas. Bet apie ką galvojant toks sprendimas yra priimamas? Apie klientą, apie kliento klientą, apie produktą, apie rinką ar apie ką? Ne. Apie save. Absoliučiai, apie savo emociją, savo ambiciją, savo ego. Ir that's fine, toks yra žmogus. Tačiau jeigu tu esi profas, tu supranti, kad tavo ta reakcija, kur tu įsiskaudini, kur tu matai, kad tave nuvertina, kad to žmogaus elgesys su tavim arogantiškas arba ten kažkoks toksai, kuris visiškai neįsiklauso į tai, ką tu atėjai, jam kaip atėjai sprendimą paduot, o jis ne. Ir kai tu tai matai ir įsiskaudini, asmeniškai priėmė, tada tu tą akimirką nustoji galvoti apie kliento interesą ir tą akimirką tu prarandi galimybę tam klientui sukurti vertę. Tai čia yra turbūt tas dalykas, prie kurio mes po truputėlį einam, kada nesvarbu su bet kokios idėjos pardavimu, tai suprasti, kad ta kita pusė čia susirinko dėl to paties, dėl ko ir tu. Ir vieni ir kiti susirinko dėl rezultato. Taip. Tai kaip ir tokia frazė gaunasi, kad skonis yra grožis, o skaičiai yra rezultatas. Skaičiai yra tai, ko mes matuojam, o mes gaunam tai, ką matuojam. Vadybinė absoliuti tiesa. Ir dabar, kai kalbame, tai aš prisimenu tokią situaciją, kai pati filmavausi ir tiesiog padarėme daug skirtingų video ir vieną gaminį pristatyti. Ir viename video aš buvau su chalatu, tokia visa nelabai pasidažiusi. Ir aš žiūriu tą video ir jis man nuoširdžiai, toks negražus. Aš ten tokia savo stora, tokia visokia, įsivaizduojate. Nebe tik to. Bet aš negaliu jį žiūrėti. Ir sakau, galbūt mes jo nedėkime, nerodykime. Nesako, įdėsime ir šitą, paleisime reklamą. Ir aš taip užsimerkus, gerai, tegul būna. Ir to pasiekoje, vėliau, kai jau žiūrime rezultatus, jau visą ABS testavimą, matome, kad tas video, kurio aš labiausiai nenorėjau, kur aš savo taip atrodžiau, negražiai, jisai geriausiai suveikė. Nes antra pusė, kas stebėjo tą reklamą, tame netobulume pamatė galbūt save. Nes mes dažnai norime, kad būtų tobula. Bet kas yra tobula? Ar tobula yra tas, kas yra nudailinta, ar tobula tas kaip tik yra kaip natūralu ir tiesiog. Tai kartais ir lygiai taip pat komunikacijoje gaunasi, kai mes norime to tobulumo, vis ne toks šriftas, ar jeigu ten nėra brandbuko, vis kažkas nepakankamai, dar truputėlį pakoreguokit, bet iš tikrųjų tai mes nežinom, kas yra ta tobula ir jau tik tais reikia tik testuoti testavimo būdu, bet mes čia komunikacijai būna taip, kad nenori testuoti. Gerai, kai sutinka testuoti, bet kai nenori testuoti, tai tada vis tiek toliau ieškoti, kokių tada argumentų kaip agentūra žmonėm mums ieškoti, kad jį įtikinti testuoti. Matyt, kad yra reikalingi tam tikri argumentai, kodėl testuoti apsimoka ir kokios yra rizikos ir kaip jas būtų galima suvaldyti. Nes čia mes kalbame apie tai, kas, bet kur rinkoje vadinamas MVP, reiškia tas minimal viable product, kada tu išeini į rinką su neužbaigtų produktų ir duodi rinkai jį testuoti, suprasti apie tai, ko reikia tam produktui, tam, kad tu kaip galima greičiau suprastum, kurioje vietoje yra problema ir kaip ją pataisyti. Tai yra mąstymas, kuris yra, matyt, protingas ir teisingas, turint galvoje klientų poreikių ir matymo pokytį, kuris vyksta nuolatos, kurio labai sunku yra dabar atpažinti. Ir matyt, tiesiog čia ir kalba būtent apie argumentus, apie pavyzdžius, apie geras istorijas, apie tas best practices, kaip žmonės išeina su tuo MVP, reiškia, į rinką. Ir nesvarbu, ar tai yra reklama, ar tai yra, mineralinio butelis. Iš esmės tai yra apie tai, kad tu turi duoti šiandien klientas, vartotojas, jeigu aš ką nors tame suprantu, jisai dalyvauja bet kokio produkto kūrime, lygiai taip pat kaip agentūra, tiekėjas, reiškia, pardavėjas ir panašiai. Ir kitaip, aš labai bijoju, kad kitaip kaip nors bus artimiausioje ateityje.
Bet kaip padaryti taip, kad išgirstų tavo šitą argumentą, nu, čia va, tai Bet jūs, komunikacijos. kaip ir tada prieš tai paminėjote, kad svarbiausia yra, jeigu mes nežiūrim savęs, ne savo ego, o žiūrime į klientą, kaip iš tikrųjų jam padėti ir dėl to rezultato ir nusimam tas visas tokias paniberijas, kas čia geriau žino ir taip toliau. Tai tada ir tas atvira komunikacija tokia, atviras bendravimas ir veda mus prie iš tikrųjų rezultatų. Ir tada, kai jau klientas žino, kad mes norime padėti ne dėl to, kad išlaikyti ofisą ar dar kažką, bet norime padėti, nes kad jis tikrai parduoti jam. Ir jis, jeigu jaučia tą tikrą ryšį, jeigu nemato, kad tai yra melas, kažkokia apgaulė ar arogancija, arba, nu gerai, bus. Taip. Tada viskas ir klosto. Tai mums tiesiog žmogiškas, paprastas santykis. Aš manau visiškai, labai maža tikimybė, kad tas žmogus, su kuriuo jūs kalbate, kuriam parduodat savo idėją, labai maža tikimybė, kad jis yra durnas. Be abejo, kad maža, nes jis vadovas, jis sukūrė įmonę. Exactly, jisai padarė daug dalykų, tame tarpe jis padarė daug klaidų, kaip ir mes visi. Bet labai maža tikimybė, kad jisai iš principo intelektualiai yra už tave prastesnis. Ir emocionaliai irgi už tave greičiausiai nėra prastesnis. Tai ir tavo žinojimas apie tai, ką tu parduodi, o jo nežinojimas apie tai, kad tu parduodi, net padaro jį kvailesniu. O tai matosi. Ir tie visi tokie, nu gerai, jie matosi. Ir tas vadovas sėdė priešais, jisgi su tūkstančiai žmonių šnekėjo, jisgi matė, kiek tūkstančių žmonių norėjo jį apgauti. Arba ten nenorėjo apgauti, gal tiesiog numojo ranką, ten nuvertino ir panašiai. Ir jis mato tą dar kartą eilinį nuvertinimą. Iš to, reiškia, žmogaus, kuris pardavinėja. Tai ką daryti? Čia, žiūrėkit. Ir šmikis, kuris laiko save protingesniu dar. Absoliučiai. Ir tada, kaip jaučiasi tas vadovas, jis jaučiasi įskaudintas, nuvertintas. O kaip sako psichologai, žmonės pamiršta, ką mes darom, žmonės pamiršta, ką mes sakom, bet niekada nepamiršta tai, kaip mes priverčiam juos jaustis. Ir va čia yra esmė. Kai mes siekiam bendro rezultato, ir kai mes vienodai suprantame, kad abi pusės turi teisę būti neteisūs ir abi pusės turi teisę būti teisūs, mes ieškome būdų, kaip rasti tą teisingą rezultatą, dėl kurio laimingas bus klientas. Ir tas laimingas klientas, aš suprantu, kad čia toks buzzwordai, toks reiškia, šnekos apie tai, kas yra geriausias pardavėjas, patys geriausias pardavėjas, žinot, kas yra? Kas parduoda? Ne, klientai. Klientai yra patys geriausias pardavėjai. Nes jeigu klientas happy, jis tave parduos. Jis tave parduos mamai, tetai, uošvieniai, nežinau, belekam. Pats geriausias pardavėjas, Eva, yra klientas. Tai vat, kada tu galvoji apie tai, kaip padaryti, kaip padėti tavo klientui, paversti jo klientą, jo pardavėjų. Tada viskas keičiasi. Tada tu jį žiūri pilnai atsidavus ir pilnai su intencija, o ne su kažkokiais ego. Ir dabar jūs, kai tai pasakėte, aš tikrai prisiminiau vieną savo klientą. Mes jau dirbame jau metai, pusantrų ir čia, kai reikėjo rekomendacijų, jisai taip sugebėjo, tiesiog man parašė, ar galite parekomenduoti, ir daviau aš ten jo telefono numerį, daviau ir kitų, bet jis vienintelis taip iškomunikavo, kad sako, o jūs meilužiai, ar kas tarp jūsų yra klientas? Ar jis tavo brolis, ar jis tavo seserė, ta prasme, kas čia per ryšys pas jis yra? Bet tik dėl to, kad jis tiek patenkintas rezultatų. Man tai buvo labiausiai širdžiai toksai paglostantis dalykas, ko niekada, niekas taip atrodo negyrė tavęs ir bet ką gavau iš to kliento. Tai gal tai yra siekiamybė? Tai turbūt ir yra pagrindinė siekiamybė, ką jūs ir sakote. Tai dar aš norėčiau iš tikrųjų rezumuoti tokį vieną svarbų dalyką, į ką reikėtų orientuotis tiek agentūrom, tiek vadovam, tiek marketingistam, kad taip, žmogiškas santykis yra numeris vienas visame kame, bet sekantis dalykas, kad nesiginčyti, kad nesipykti, tai tiesiog daryti paprastus ABS testavimus. Jie tikrai daug nekainuoja. Aš nekalbu daryti testavimus, kur tik spalvytę pakeisti, nors aišku ir jie reikalingi, nes kartais ir čia kyla ginčai, nesutarimai elementariai dėl kolorito, jeigu nėra, tarkime, brandbuko arba brandbuką nori keisti. Bet pasidaryti tiesiog testavimus ir testavimo metu pamatyti, kas buvo teisus. Ar tie marketingistai, kurie galvoja, kad yra visur teisus, ar vadovas, o gal iš viso nei to, nei ano idėja nebuvo tokia, kuri duotų rezultatą, reikia dar dirbti kartu ir ieškoti to geriausio sprendimo. Aš visiškai pritariu vienu aspektu. Šiandien rinkose eksperimentavimas yra, mano supratimu, vienintelis įmanomas kelias, kaip pasiekti norimą rezultatą. Ne tik tai kalbant apie marketinginius sprendimus, pardaviminius sprendimus, bet ir vadybinius sprendimus. Eksperimentuoti tenka. Tai kainuoja, tai yra rizikinga, bet man atrodo, bet čia nuojauta. Ir taip
turiu šiek tiek, reiškia, tarp savo klientų turiu atvejų, kada tai pasiteisina šitą nuojautą, kad tai yra pigesnis kelias negu būti 100% įsitikinus savo teisumu ir ieškoti to, kas tiesiog tau patiktų. Tai jeigu dar taip užbaigiant, tai Sauliau, reklama turi patikti jūsų direktoriui, draugui ar mamai? Būtų gerai, kad jinai patiktų šiaip jau, bet ar jinai turi patikti, aš nežinau, jinai turi patikti, aišku, aš net nežinau, ar jinai turi patikti galutiniam vartotojui, jinai turi padaryti savo darbą. Ji turi parduoti. Jinai turi parduoti. O patikti, nepatikti, čia yra labai sudėtinga. Ir aš dabar pagalvoju, va tokia, nežinau, pabaigai, ir šiandien yra, galima rasti, tarkim, yra parduodami mano produktai arba tai produktai, su kuriais aš susijęs. Ir mes tikrai turėjome ir ginčų apie tai, kad ten kažkas ne taip turėtų atrodyti. Aš ten turėjau savo nuomonę apie tai, kad tai turi ten kažko ten trūksta ar kažką. Bet vienu momentu staiga aš suprantu paprastą labai dalyką. Aš tikrai neturiu tiek kompetencijos, kaip tie žmonės, kurie užsiiminėja savo darbu ir jie tikrai žino geriau už mane. Ir aš eksperimentuoju jais pasitikėdamas. Aš darau eksperimentą. Aš darau eksperimentą pasitikėti. Bet jeigu ana pusė elgiasi taip, kad man nesinori daryti eksperimento pasitikėti, tai aš nepasitikėsiu ir nedarysiu šito eksperimento. Tai va, toks irgi yra tarsi kvietimas pabandyti eksperimentuoti. Bet pirmiausia, sukurti ryšį ir pasitikėjimą. Būtų faktas. Ir tik tais tada prie viso to. Nu ką, ačiū Sauliau labai. Labai iš tikrųjų man patiko su jumis pasikalbėti. Jūs tikrai esate visame vadovo lygmenyje, tikras gurų. Jei galima jūs tai pavadinti? Ne, negalima. Negalima manęs tai pavadinti ir prašau manęs nevadinti taip ir čia. Prašau, iškirpti, jeigu... Va čia ta dalis, kur reikia iškirpti, nes buvo toksai filmas I'm not your guru su Tony Robbins, tai nereikia daryti. Aš nesu. Ne, aš tiesiog, bet ačiū labai. Ačiū, kad pakvietėt, man buvo įdomu, tema įdomi, svarbi, aš kažkaip galvojau, kad jau apie tai man neteks gyvenime kalbėti labai daug, bet buvo visai smagu prisiminti ir labai smagu pagalvoti apie tai dar kartą iš vadovo pusės šitą temą. Aš vis sakau ir turbūt sakysiu, kol mirsiu. Kiekviena organizacija egzistuoja tol, kol sprendžia kliento problemą. Marketingas, komunikacija yra įrankis spręsti tą kliento problemą. Visos kitos vadovo problemos, pinigų problemos, reiškia agentūros problemos, visą tai yra pasiekmė to kelio, kuriuo mes sprendžiame kliento problemą. Ir jeigu taip galvoti, apie tai mąstyti, tai visą tą ir komunikacija, bendradarbiavimas, ir pasitikėjimo sukūrimas yra žymiai paprastesnis. Ačiū. Amen. Ačiū, kad žiūrėjote mūsų laidą su Sauliumi Jovaiša. Reklama neturi pateikti jūsų direktoriui, draugui ar mamai. Toliau laukite kitų naujų epizodų apie reklamą tik tais kitų kampų.